Labadiena, gerbiami žiūrovai. Malonu man vėl susitikti su jumis, na, virtualiai, ar ne. Ir šiandien mūsų tinklalaidės pakalbam istorikai apie jau 14 epizodas. Ir vėl esame Kauno miesto muziejaus, Miko ir Petrauskų skyriuje. Ir štai šis gražus, toks memorialinis ar ne rakursas nuneš mus į labai įdomią temą, su kuria šiek tiek susiję ir mūsų, na, šių namų šeimininkai, galim sakyti. Tai kalbėsime apie Kauno žydų bendruomenę. Tikrai svarbią bendruomenę, ypač siekiant dekonstruoti laikinosios sostinės istoriją. Tas tokį įdomų ir, na, ne vieną kartą ir šioje laidoje nagrinėta Kauno istorijos etapą. Tai su jumis tradiciškai aš, humanitarinių mokslų daktaras Simonas Jezavita, Kauno miesto muziejaus, Kauno istorijos skyriaus muziejininkas. Ir noriu pristatyti ypatingą viešnę šiandien, labai džiaugiuosi kalbindamas. Yra tikrai didelė šios temos ekspertė. Sakyčiau, na, mano taip nuomonė, bet tikiuosi, kad po laidos ir jūs tą mano nuomonę įsinešite. Tai yra Julijana Andrijauskienė, kuri yra Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos judaikos tyrimų centro, teisingai, vyriausiai tyrėja. Ir Lietuvos istorijos institute taip pat rengia daktaro disertaciją susijusią temą su Kauno žydais ir be abejo gerai išmano ir Vilniaus žydų istorija, kas labai svarbu, nes labai įdomu kartais palyginti, ar ne, mums Kauna, Vilnių, na, mes mėgstam, nieko čia baisaus. Ir pasižiūrėti iš įvairių istorinių rakursų, tikrai yra ne vienos stipendijos laureatė, už savo tyrimus nekartą ir apdovanota, tikrai labai įdomus straipsniai ir internete, kuriuos galite susirasti ir paskaityti. Na, bet be ilgų tokių ditirambų, manau, reikėtų pereiti prie pačios temos ir pirmas klausimas, aišku, natūraliai Julijanai bus ne visai šios tyrimų lauko, nes, na, norisi šiek tiek mums nuo amžių amžinųjų pristatyti, tai tiesiog labai trumpai, gal bendrais brošais, apie tą Kauno žydų įsikūrimą Kaune, kaip jiems čia sekėsi. Sveiki visi, ačiū labai Simonai už pakvietimą ir, žinoma, toksai pristatymas labai įpareigoja. Tai kalbant apie Kauno žydus, tai reikėtų labai trumpai apie ką mes kalbam. Apie Kauno žydus Kaune galime kalbėti nuo 16 amžiaus, bet tai yra tikrai tik tai apie pavienius žydus, ne kaip apie bendruomenę. 17 amžiuje, plečiantis gyvenamai teritorijai, vis daugiant galimybių prekiauti, žydų daugėjo Kaune. 18 amžiuje, kalbant apie 18 amžių, Kauno žydai jau sudaro daugiau nei pusę Kauno gyventojų. Ir tai yra tikrai jau galima kalbėti apie bendruomenę. Galima kalbėti apie sinagogą, galima kalbėti apie kapines, kurios atspindi bendruomenės egzistavimą, jau kaip bendruomenės. Labai svarbus yra 19 amžius, kadangi Kauno žydų bendruomenę pasiekė Haskala. Labai svarbus aspektas, tai yra žydų apšvieta. Ir būtent tuo metu Kauno žydų bendruomenė ir apskritai žydiškasis Kaunas turėjo galimybę tapti, turėjo didelį potencialą tapti modernios žydų kultūros centru. Bet lūžio momentu įvyksta 1915 metai, tai yra pirmas pasaulinis karas, kuomet Kauno žydai yra apkaltinami neva bendradarbiavimu su vokiečiais, neva palankumu vokiečiams ir yra caro įsakymu priversti išsikelti. Išsikelti priversti pafrontės žydai, tai yra Kauno, Suvalkų ir Gardino gubernijų žydai, kurie turi tam 24 valandas. Na, tai yra tikrai toksai lūžinis momentas, kuomet žydai turi palikti savo gyvenamąją teritoriją, greitai ją palikti ir žydų kultūrinėje atmintyje šis įvykis įgauna geireš vardą arba geireš kovne, kuris iš hebrajų kalbos reiškia išvarimą. Ir šitas momentas vėliau nekartą atsispindi ne vieno jidiš rašytojo kūriniuose.
Tai yra, galim kalbėti apie visą bloką tokį literatūroje, kuris būtent skirtas yra vat, šiam tokiam tragiškam įvykiui. Ir pafrontės žydai yra iškeldinami į Rusijos imperijos gilumą, į Ukrainos teritoriją, iš kurių dalis grįžta po 1918 metų vasario 16 dienos. Remiantis istoriko Solomono Tomuko skaičiavimais, duomenimis, tai buvo iškeldinta apie 160 tūkstančių žydų. Tai dalis grįžta į Lietuvos Respubliką, grįžta kaip į Lietuvos Respubliką, čia tampa Lietuvos piliečiais, kita dalis pasirenka grįžti, bet tai yra jų tarpinio stotelė. Tai yra, jie laukia čia Kaune vizų ir tuomet išvyksta į vakarų Europą. Tai iki mano tyriamojo laikotarpio tai būtų toksai momentas. Kalbant apie tarpukarį, tai žinoma, Lietuvos nepriklausomybė reiškia visiškai naują etapą žydų bendruomeniai. Pirmą kartą istorijoje žydai tampa Lietuvos Respublikos piliečiais. Na ir žinoma, nuo pat pradžios įsitraukia į valstybės kūrimą tiek politinėje terpėje, tiek kultūrinėje, tiek tiesioginė to žodžio prasme, kaip Kauno, kaip Lietuvos statytojai, rangovai, inžinieriai ir taip toliau. Žinoma, visiems turbūt jau gerai žinomas pavardės Anatolijus Rozenblumas, kuris projektuoja Kauno halę, sporto halę, Grodzenskis ir kiti. Tai kalbant apie dalyvavimą politinėje veikloje, tai žinoma, nuo pat pradžių žydai kaip skaitlingiausia, kaip po lietuvių svarbiausia bendruomenė įsitraukia į valstybės kūrimą. Žinoma, galime kalbėti apie tautinę autonomiją. Tai irgi labai svarbus momentas, kalbant apie Lietuvos žydų istoriją, kuris yra tikrai unikalus momentas, kuris įvyksta dėl, sakykime, galima pavadinti autonomiją kaip abiejų pusių sandėrį, kuris buvo naudingas abiems pusėms. Lietuviams buvo labai svarbi žydų parama, visų pirma, kad tai yra visiškai naujai kuriama valstybė, naujai atkuriama valstybė, kuriai reikalingas tarptautinis pripažinimas. Taip pat, nepamirškim, vyksta konfliktas dėl Vilniaus, kur taip pat labai svarbus žydų lobizmas. Žydams taip pat autonomija svarbi tuo, jog tai buvo garantas apsisaugoti nuo asimiliacijos, nuo kulturacijos, bei priežastis, ar net ne priežastis, bet galimybė sionistams tapti dominuojančių judėjimų, politinių judėjimų. Tai va. Įsivažiavau, tai Simonai, gal tu turi kažkokių konkretesnių klausimų. Taip, tikrai, iš to jau ką išgirdom, galim net kelis tokius įdomesnius etapus pagvildenti, bet leiskim turbūt pokalbiui taip natūraliai plėtotis ir turbūt pačiam gale, ar ne, paminėta įdomi srovė, kad autonomija buvo tarsi labiau palanki ir ne sionistiniai, na, grupiai daliai ir ne bendruomenės. Tai gal tas trumpai pabandykim paplėtoti, na, imant ir Kauno žydus, pavyzdžiui, kaip jų pavyzdžių, kokios dar grupės veikia, ar ne, buvo suskaitęs tavo tyrimus ir ten buvo parašyta folkistai buvo, ar ne, kiek tu iš vis grupių buvo, nes gal mūsų dažnas klausytojas, na, tikiu tikrai ne kiekvienas, bet kartais taip įsivaizduoja, ar ne, kad, na, žiūrėdamas, kad na, gal kažkos tenais dvi grupės buvo, gal buvo, na, ir daugiau, ar ne, ir pačiam Kaune. Taip, kalbant apie Lietuvos žydus, apskritai yra toksai klaidingas įsivaizdavimas, kad tai yra labai vienalytė bendruomenė. Bet tai yra nepaprastai susiskaldžiusi bendruomenė. Jau galime pradėti nuo to ortodoksai sekuliarų žydai, jidišistai, hebraistai ir žinoma, politinė sritis ypatingai irgi atskleidžia tą susiskaldimą, kad vyravo labai skirtingos ideologijos, tai sionistai, politinis judėjimas, kuris akcentavo žydų kūrimas ir grįžimą į Palestiną ir ten kūrimas savo valstybės, kad tai yra laikina stotelė.
kad mūsų valstybė turi būti Palestinoje ir mes turime kurtis tenai. Taip pat folkistai, kurie folkistai palaikė autonomiją, buvimą čia ir kūrimusi diasporoje, jie aišku, sionistai palaikė hebrajinę tendenciją, hebraistinę tendenciją, tuo tarpu folkistai kalbėjo apie jidiš kalbos įtvirtinimą. Taip pat galima kalbėti apie bundistus, tai yra bundistai darbininkų partija, kuri 21 metais likvidavosi Kaune, bet buvo labai aktyvi Vilniuje. Taip pat tai yra tos įvairios sorovės ir ideologiškai jos buvo labai skirtingos ir turėjo labai skirtingus tikslus. Tai iš tikrųjų, bet įdomu irgi, kas tada traukia, matom, ar ne, žydų bendruomenė iš Švita buvo ir Rusijos gilumą dėl karo, va tos irgi. Gana, net ir plačioji visuomenė tai kartais nėra įvertinama, ta prasme, taip užmirštamas toksai faktas, bet irgi toks tikrai bendruomenė įvykęs sukrėtimas, ar ne, ir jie grįžta. Ir matom, grįžta į Lietuvą, taip ne visi, dalis ar ne kaip į tą tarpinę stotelę, nes gal kažkokie platesni horizontai domina, žinome, kad ar ne migracija būtent žydų 19 amžiaus pabaigoje buvo didelė iš Lietuvos, na, dėl įvairių priežasčių, ten, kurių gal ir neplėtokime ten laiko turbūt trukdami, ar ne, bet tai gali mūsų klausytojas visada pasiskaityti papildomai, pasieškoti tyrimų, tai to mes irgi siekiam, tai, bet grįžtant į tai ir ne, matom, susikuria ta jauna valstybė, na, taip, istorinė Lietuva buvo ir, aišku, ir jinai yra artima ir prisiminimas apie tą didžiąją kunigaikštystę, bet vėl, nauja valstybė kūrėsi, naujais pagrindais, daliai žmonių, jinai vis tiek yra patraukli sugrįžti, ar ne, ir matom įvairių tų srovių žmonėms, tai kas vienijo, kas gal taip viliojo, ar tai būtų irgi tas litos vaizdinys, ar čia veikė, ar tiesiog natūraliai tradicija, na, grįžti į savo gimtinę, ar ne, nesvarbu, kokių pažiūrų esi, kokio judėjimo, ar visgi tai buvo ir tam tikra vėlgi, na, tikslinga gal kažkokia veikla tam tikros bendruomenės, kad grįžkime, kurkime, vat, ieškokime tos autonomijos. Simonai, šitas tavo klausimas reikalauja atskiro tyrimo, nes, žinoma, yra dalis bendruomenės, kuri grįžta taip kaip į naujai susikūrusią respubliką, su galimybė tenai veikti plačiau. Manau, kad didžioji dalis buvo nulemta pragmatiškų sumetimų, kad vis dėlto Rusijos imperijoje gyvenimas nebuvo lengvas. Ir taip pat žinia apie autonomiją Lietuvoje, manau, kad paskatino grįžimą su viltimi, kad tiesiog tai bus paprasčiau veikti, paprasčiau gyveninti savo idėjas. Ir aš atlieku šiuo metu vieną tyrimą, tai yra tyrimas apie Eliaševų šeimą, kauniečių Eliaševų šeimą, tai buvo labai garsi šeima Kaune. Ir būtent 21 metais į Lietuvos Respubliką grįžta Estera Eliaševaitė ir Izidorius Eliaševas. Izidorius Eliaševas yra kultinė asmenybė, labai gerai žinoma pasaulinėje žydų istorijoje, nes tai yra pirmasis profesionaliosios žydų literatūros kritikas pasaulyje, kaunietis. Jisai grįžta ir grįžta jos sesuo Estera Eliaševa, kuri taip pat įgavo patį geriausią to meto išsilavinimą Šveicarijos Vokietijos universitetuose. Ir paskui prieš išvykstant į Kauną, jinai dirbo Sankt Peterburgė kartu su Simonu Dubnovu, taip pat irgi labai žymių istorikų, žydų istorikų, ir Sankt Peterburgo žydų liaudės universitete. Jinai grįžta 21 metais į Kauną ir čia atsiveža irgi tuo metu labai populiarią idėją žydų liaudės universiteto. Tai visas jos darbas prasideda nuo to, kad yra organizuojama aukšto draugija žydų aukštajam mokslui remti ir jisai įsteigė žydų aukštuosius kursus. 21 metais, tai yra aukštieji kursai, ir kurie 26 metais tampa žydų liaudės universitetu Kaune.
Tai vat, yra dalis tokių, kurie, taip pat jos brolis Izidrius Elijaševas tenai dėsto, nes buvo suorganizuoti humanitarinių mokslų, matematikos, gamtos fakultetai. Tai vat, tai Esterai Elijaševaitei tai yra grįžimas į Lietuvą su tikslu čia įgyvendinti savo idėjas. Tai iš tikrųjų matom tuos žmonės, kurie kūrė ar ne, būtent daugiau akcentavo tą kultūrinį gyvenimą ir čia per tai norėjo galbūt, žinau, nesakyti visai įsilieti čia tiktų ar ne, bet na, į tą platesnį laikinosios sostinės visuomenės kažkokią na, bendrą tokią progresą, nes miestas auga ar ne, ir kiekvienas ieško galimybių irgi kažkaip čia sau rasti kažką artimo, kažką kaip plėtuot savo asmeninės ir bendruomenės idėjas. Taip, nes reikėtų dar atkreipti dėmesį į tai, kad tautinė autonomija tai buvo laikinas projektas, labai laikinas, kur jau labai greitai pasimatė, kad vis dėlto visuomenė nori išstumti žydų bendruomenę iš politinio gyvenimo, iš savivaldos gyvenimo. Vis labiau kilo tas nepasitenkinimas, kad yra per daug skiriama privilegijų politiniam gyvenime žydams, kad netrukus gali įsikurti valstybę valstybėje. Ir vis palaipsniui buvo pradėta stumti, kol galiausiai apskritai likviduota buvo politinė autonomija, bet kultūrinė autonomija, jinai gyvavo visą tarpukario laikotarpį. Ir ta laisvė veikti, to kultūrinėje srityje, švietimo srityje, ypatingai, kur yra dideli pasiekimai Kauno žydų bendruomenė švietimo srityje, tai leido daug laisviau veikti. Tai ir tai turėjo įtakos. Nes iš tikrųjų taip pat lyginant, dar tiek kiek irgi teko susidurti, pavyzdžiui, matant, kad irgi kitas politinio gyvenimo dalyvavimo varžtai, kaip sakyti, veržėsi, galbūt jau ir prieš perversmą valstybės, po to dar gal ir stipriau, aišku, bet pas savivalda vėlgi ta vieta, kur tas na, nyksta lėčiausia. Na, kitas sakytų, galbūt mūsų burmistro Jono Vileišio nuopelnas, kuris visada palaikė su žydų bendruomenė tikrai, na, tokius, sakyčiau, gerus ryšius ir vat, jo sekretorius Anatolijus Įsakas vėliau nuskendęs ar nebuvo, tai tokia liūdna kalba parašė, nekrologą, na, matomai artimas kažkoks ryšys įsėjo ir kartais net va, Vileišis laukdavo kaltinimų, buvo ir skundas valstybės saugumo departamentui. Na, tai čia daug tokių priežasčių, kada irgi, matomai irgi, 31 metų užsilaiko, vis tiek tai nėra valdančiosios partijos tautininkų žmogus, o yra na, valstietis liaudininkas, bet aišku, signataras, įtakinga persona, tai ne taip lengva jį nustumti, bet va, tokios intrigos irgi yra. Ir va, buvo pasinaudota viena tų progų, kad dengia tautinės mažumas, kurie kūrė, gerai taip buvo pasakyti, valstybė. Tai toksai va, procesas turbūt ir matom savivaldoje dar 30-metį tikrai žydų vaidmuo juk Kaune yra ryškus, ne tik kultūriniam, bet ir bendrai miesto gyvenimo įvairiuose etapuose. Na, gal todėl, kad ten toj savivaldoj dar daug žmonių yra, kurie gal linkia eiti į kontaktą ar ne, tai mes turim Steponą Kairį ar Kazį Grinių, na, tuos mūsų ryškius valstybės politikus irgi. Bet jeigu pasižiūrėtume, na, tai akcentuotume daugiau ne tą kultūrį lauką, tai jis teks. Tikrai, pavyzdžiui, manau, svarbus dalykas visada yra kokie pastatai statomi. Tai matom, kad tikrai daug tiek statoma, tiek įsikūrė. Ir ne, dabar kai kas neišlikė, bet ten ir žydų liaudės namai, ir tas teatras, kur veikia. Bankas, ar ne. Tai šitie dalykai nu, tikrai tokį įspūdį sudaro. Ar ne, ir kartu liūdė ar atvykėliui, pavyzdžiui, turistui bendruomenės, ar ne, sakykim, gyvybingumą. Tik vat įdomus klausimas. Aš ir net va čia kalbėjome apie pagrindinę ar ne tą Esterą, kuri kūrė, jinai 21-ais grįžta, ar ne, ir tuo metu mes dar matom, kad jau keli metai praėjo po nepriklausomybės, vis dar yra toks kažkaip trauka atvykti, aišku, čia gal susiję, turbūt ir, na, sakyčiau, viena priežasčių gali būti, kad, pavyzdžiui, iš kur atvyks, iš tos pačios Rusijos, kur matom gyvenimas prastėja, atsiranda vis tokia totalitarinė, vis labiau rodo spyglius ta sovietinė valstybė ir dalis intelektualesnių žmonių jau tą nujausdami tiesiog apleidžia tą kraštą. Bet kada maždaug jau taip sustoja toks grįžimas ir prasideda dar stipresnis procesas išvykimo?
Labai sunku pasakyti, čia irgi turbūt tyrimo reikalaujantis klausimas, nes tas maišymasis jisai visą laiką vyko tarp kario laiko tarp vieni išvyksta, kiti atvyksta, kitiems, sakau, kaip tarpinė stotelė. Tai labai sunku atsakyti į tai. Vat įdomus atvejis, aš tokį net man asmeniškai labai sudominęs žmogus, tai galiu pavardę pasakyti klaidingai, buvo Urijas Kačelenbogenas. Kačelenbogenas ten vienaip taip pasirašė, mačiau, ir spaudoj daug jisai skirtingai, arba galbūt redaktoriai jam susidarė su tą problemą, taip, kaip taip, čia parašyti. Taip, vardų pavardžių rašymas nėra, nėra lengvas. Ar ne, ir, man labai vat, įdomu buvo, kad jis labai daug rašė ne tik matomai į bendruomenės spaudą, bet ir pačius pagrindinius. Pavyzdžiui, oficioza Lietuva, 30-metį. Labai daug jo straipsnių, polemikos tokios įvairiausios. Ir jis, na, kaip sako, kiti toks, šiek tiek prijautė tai vadinamai, na, krajovcų sroviai su Mykolu Riomeriu ten tas ryšius palaikė. Galbūt klausytojas šiek tiek yra girdėjęs daugiau apie Riomerio idėjas. Taip, tai iš tikrųjų, domus atvejas, kad irgi jis kaip ir išvyksta jau 30-mečio pabaigoje, bet jis, na, net po holokausto, jis išlaiko tokį ryšį apie tą kraštą, va, tas dainas rašo. Na, yra tokie įdomus žmonės ir va čia ir, man, sakytum, visą laiką yra toks šiek tiek pamirštas tas, va, tos idėjos, kai kurios galbūt neįgyvendintos liko, bet matom iš tos polemikos, tai labai net kartais idealistiškai žiūrėjo, nu taip, gal kai kur ir na, per daug tų iliuzijų, bet na, va, tas įdomus laikmetis, tad 30-mečio pradžia, o vėliau turbūt suklesti praktikai. Na, žmonės, kurie jau gali iliuzijų tiek daug neturi apie kažkokį labai puikų visų ten tautybių religijų sugyvenimą, bet žiūri, ką galima padaryti ir orientuojasi į tuos tokius savo kultūrinius dalykus. Tai man kas dar įdomu, iškliuvo, grinai pasižiūrėjusi žydų bendruomenės, vat ir tavo straipsniai buvo parašyta, pavyzdžiui, kad lankė kursus ir, pavyzdžiui, ten vyrų, moterų panašus skaičius buvo, ar ne? Tai tas irgi tos idėjos turbūt kaip ir visi ir žydai irgi išgyveno, pavyzdžiui, tą dalį konservatyvių sluoksnių, turbūt tai nebuvo labai priimtina, bet vat, kas matom Kauno žydus, turbūt vėlgi ta lyčių emancipacija vyko, ar ne, visi tie procesai bendruomenė irgi palietė. Aš tik tai trumpai, turbūt žiūrovams reikėtų irgi akcentuoti, kad turbūt ne visi žino Urija Kačelenbogenas, taip pat yra kultinė asmenybė ir jo didelis nuopelnas yra lietuvių ir žydų bendradarbiavimo klausime. Ir 1930 metais Toronte Urija Kačelenbogenas išleidžia didžiulį tomą iš žydų iš kalbos išvertus reiškianti dainos. Ir tiesiog tai yra irgi toksai standartinis pavyzdys, kas buvo nuvykta žydų ir lietuvių kultūrinio bendradarbiavimo srityje. Tai va, tai yra kaip pavyzdinis pavyzdys, vat, jo leidinys dainos. Tai, o kalbant apie modernėjantį Kauną, tai taip, tai yra ta feministinė linija, tai irgi simbolis parodantis tą modernėjantį Kauną, modernėjančią, sparčiai modernėjančią žydų bendruomenę. Feministinė linija irgi labai įdomi šis rytis. Taip galima kalbėti apie Esterą Eliaševaitę, kuri nepaminėjo, kad ją galima vadinti pirmąją profesionalę žydų filosofę Lietuvoje, arba apskritai ne tik žydų, tai pirmąją moterį filosofę Lietuvoje. Taip pat irgi dailės srityje moteris taip pat įsitraukia labai aktyviai, organizuoja moterų dailininkių parodas. Taip pat Lėja Goldberg, švabės mokyklos abiturientė, kuri tampa taip pat kultinė asmenybė Izraelyje, turbūt nėra nei vieno, kuris nežinotų Lėjos Goldberg ir jos kūrinių. Tai taip, ortodoksiniai žydų bendruomenės daliai tai tikrai labai nepatiko, bet kalbant apie modernų Kauną, tai yra moterų įsitraukimas, lygiavertis veikimas į kultūrinę srityje, tai ir ne tik kultūrinė iš tikrųjų, nes radau
radau žinių tokių, kad Estera Iljaševaitė buvo ir folkistų partijos patarėja ar kažkas vat, panašaus tokio. Iš tikrųjų irgi reikalauja tyrimo, kas iš tikrųjų tenai buvo. Taip, irgi kalbant apie Esterą Iljaševaitę, labai svarbus momentas, kad jinai dalyvauja kaip Lietuvos atstovė 1925 metais konferencijoje Berlyne, kurios metu yra įsteigiamas JIVO institutas Vilniuje. Tai JIVO žymiausias žydų mokslo institutas Vilniuje, visame pasaulyje garsus. Tai irgi toks iškalbingas faktas, kad tai buvo Lietuvos atstovė. Ir taip, šiuo atveju galime irgi sakyti, kaip vat, irgi garsino Kauną, nes tai turbūt gal ir galima klausytojus nustebti, bet tikrai štai ir Judaikos tyrimų centre yra saugomas dokumentas su vieno garsiausių 20-o amžiaus mokslininko Alberto Einšteino netgi susirašinėjimu. Taip. Estera Iljaševaitė tikrai užmezgė platų bendradarbiavimo tinklą, kadangi jinai labai aktyviai ieškojo žydų liaudės universitetui išlaikymui pinigų, kadangi tai buvo valstybės neremama institucija, tai jinai tokiais būdais buvo fundraisingas organizuojamas ir taip, jinai yra berods prieš porą metų Nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje Judaikos kolekcijoje buvo rasti dokumentų masyvas, kuris priklausė Esterai Iljaševaitei ir tarp tų dokumentų taip yra susirašinėjimas su Albertu Einšteinu, yra susirašinėjimas su profesoriumi Simonu Dubnovu ir pasauliniam organizacijom. Tai iš tikrųjų nematom irgi, tos idėjų bendradarbiavimas tikrai vyko gyvas, na jų, taip matyti, yra kultūrinės autonomijos toks pagrindas, niekas nevaržė ir ne, galbūt buvo kas žiūrėjo kreivai, natūralu, nes matom pačių žydų bendruomenės tarpę, jau matom irgi yra tos konkurios. Bet tai vyksta tokia normali polemika, kažkiek yra vietos, kur tu gali tas idėjas išreikšti, eina savo leidiniai, galų gale vyksta iki susitikimai, renkasi žmonės, diskutuoja, nėra sakykim, kažkokio labai išvaikymo, nors ten ir mačiau tavo straipsnį, buvo žymėta, kad ir Valstybės saugumo departamentas šiek tiek laikė ją kairiuojančią dėl tų pačių idėjų. Taip, jinai priklausė folkistų partijai, kairiai partijai, tai žinoma, susilaukė dėmesio saugumo. Kaune bendradarbiavimas vyko ir šiaip visas veiksmas vyko ne tik tai savo tautinių pagrindų suburtose bendruomenėse, bet draugijose, bet ir žinoma yra ir buvo pavyzdžių tokio lietuvių ir žydų bendradarbiavimo, tai buvo tarp kurių įsteigta Lietuvių ir žydų kultūrinio bendradarbiavimo draugija berods 1928 metais, į kurią įėjo ir Mykolas Biržiška, Vincas Kirvėja Mickevičius ir kiti, bet mišriu pagrindu draugijos nebuvo sėkmingos. Jos buvo labai trumpalaikės ir kultūrinio bendradarbiavimo draugija kėlė tokį tikslą suartinti lietuvių ir žydų bendruomenės per kultūrą, rengiant paskaitas, seminarus, įvairius tokius kultūrinius renginius, bet vis dėlto tai nepasiteisino, nebuvo tokio susidomėjimo ir galiausiai po 9 metų draugija tiesiog užgeso. Buvo bandymas ir bandymas buvo supažindinti, arba kitaip tariant, suartinti lietuvių ir žydų studentus Lietuvos universitete. Taip pat irgi buvo įsteigta lietuvių ir žydų studentų bendradarbiavimo draugija, kuri dėja veikia tik tai apie metus. Taip kad mišrių pagrindų draugijos nepasiteisino. Bet aš sakyčiau, mano nuomonė, pats geriausias lietuvių ir žydų bendradarbiavimo pavyzdys įvyko dailės srityje. Ir Kauno dailės mokykloje ir turbūt dėka jai vadovavusio Justino Vienožinskio, kuriam pavyko kažkokiu tai būdu suartinti lietuvių ir žydų bendruomenę, lietuvių ir žydų dailininkus. Ir kai buvo irgi kaip pavyzdys, buvo rengiamos dailės parodos jungtinės, taip pat irgi
iš Justino Vienožinskio atsiminimų matome, kad jisai geriausią savo mokinę laikė žydę dailininkę Percikevičiūtę Černę. Taip pat lietuvių dailininkas Antanas Gudaitis labai artimai susidraugavo su Nehemija Ramblatu. Tai galima kalbėti apie labai artimą draugystę, kuri tęsiasi ir už Lietuvos ribų, išvykus dailininkams į Prancūziją, kitas valstybės. Tai sakyčiau, kad vat, tai buvo pavykęs bendradarbiavimas. Tai iš tikrųjų, na, tas skleidėsi ne viena tokia netgi rakursu, ar nematom. Taip, vat, mišrusas bendradarbiavimas, ko gero, būdavo sudėtingas ir laikėsi ant tų stiprių asmenybių, grinai, kiek jie įdėdavo, tiek ir turėdavo, ar kažkaip sugebėdavo pritraukti turbūt į save. Na ir aišku, taip žiūrint politiškai, tai taip, va, kai kada tos idėjos užkliūdavo, bet, na, kaip minėjau, ir signataras Vileišis užkliuvo net ir būdamas Kauno burmistru. Tai čia tiesiog dėl tos politinės kovos įvairiausių peripetijų, ypač jau ketvirtam dešimtmetį vystantis, kada tautininkų režimas truputį ir išsikvėpė, bet vis dar tada dar labiau tą kritiką žiūri negatyviai, tai ten dar daugiai didėja tas sąrašas žmonių, kurie vienaip ar kitaip, na, neįtinka, bet iki galo tai nesutrukdo, vat, kol nesikišama yra į politiką, ar ne, tai veikti. Ir man dar įdomus toks labai rakursas buvo bendradarbiavimo. Tai pavyzdžiui, per kariuomenę, kadangi buvo nemažai irgi žydų karių, kurie dalyvavo nepriklausomybės kovose. Ir va tas jungianti grandis tikrai nebuvo pastebima. Pavyzdžiui, apžvalgai savaitraštis jau tuo ketvirto dešimtmečio vėlesnio etapu, kuriame irgi būdavo, sakykime, tikrai daug tokių bandymų kažkokių apeliuoti, kažkokias tokias labiau tas mišres iniciatyvas traukti, nes vėl, na, karys dažnai būna tas, va, kad ginklo brolybė ir neliečia. Ir įdomus atvejis, kad net kai kurie žymūs generolai buvo sulaukę dėmesio, ar ten pasisakydavo. Nu, vienas iš įdomesnių atvejų tai yra žymiojo generolo Paulo Plechavičiaus kreipimasis į žydų karius, mano kariai izraelitai, kaip jis tai kreidosi, arba generolo Nagevičiaus vizitas į Pietų Afrikos Respubliką, kur ten susitiko su daug litvakų, kurie jau ten įsikūrė buvo ir ten noriai lankėsi, ir tai jau 39 metais, jau galima sakyti, vyko. Tai iš tikrųjų, ne, mes matom tą tokią plačią pakankamai perspektyvą to tarpukario Kauno, ir tik dar va toksai labai vienas įdomus dalykas, čia buvo ir mūsų pokalbių cikle viena tema atskirai skirta, bet dar tada galim pabandyti pasižiūrėti, jeigu tekia gal kažkiek girdėti irgi, kaip sekėsi bendradarbiauti universitete. Vis tiek Kaunas tampa universitetiniu miestu ir irgi visokių turbūt iššūkių tai kelia. Studentai dažnai tokie ir radikalesni, ieško visokių, aktyviai beje dalyvavo tuo metu politiniai veikloje, gal ne taip kaip dabar, sakyčiau, ar ne, kaip vienas kitas, o ir tos korporacijos ir viskas, kaip ten, va, sakykim, tie santykiai su dėstytojais, su studentais. Taip, santykiai universitete, tai kaip visuomet, labai galima skirtingais rakursais žiūrėti. Ir iš tikrųjų, tik paminėsiu, kodėl numenko žydų liaudės universiteto idėja, kur galiausiai jis užsidarė, tai vis dėl to, kad Lietuvos universitetas buvo labiau ta vieta, kuri labiau atitiko prestižą, ir žydų studentai vis labiau rinkosi Lietuvos universitetą, nei kad žydų liaudės universitetą, ir galiausiai jis užsidarė. Vis dėlto prioritetas buvo Lietuvos universitetas. Tai taip, žydų skaičius buvo tikrai daug didelis. Daug žydų studentų rinkosi aukštąjį išsilavinimą. Ir irgi, kas svarbu paminėti, kad Lietuvos universitete atsidaro, įsisteigia semitologijos katedra. Pradeda veikti, kuriai nuo 26 metų vadovauja Nachmanas Shapira. Ir kalbant apie modernų Kauną, tai irgi iškalbingas faktas, kad Nachmanas Shapira yra Lietuvos vyriausio rabino sūnus. Tai taip,
jau irgi daug ką pasakantis faktas, sūnus yra Lietuvos universiteto docentas, semitologijos katedros vedėjas. Ir tai irgi taip pat labai svarbi asmenybė Lietuvos žydų istorijoje, kuri labai daug savo darbų, kūrybos atiduoda hebrajų kalbos ir literatūros studijoms. Tai kalbant apie santykius, tai žinoma, konfliktų nebuvo išvengta. Turbūt universitetas yra ta tokia įdomi vieta, kur labai jautriai visi atsispindi įvairius visuomenėje jautrus aspektai labai greitai. Tai konfliktai buvo taip pat ir medicinos. Toks vienas žymiausių konfliktų yra dėl žydų lavonų klausimų. Kad konflikto priežastis ta, kad žydai neteikia anatomijos fakultetui lavonų praktiniams užsiėmimams, tai kyla toks konfliktas. Taip pat irgi ne vieno konflikto randu ketvirtojo dešimtmečio metu, kuomet vyksta rinkimai į studentų atstovybės. Ir tai yra neišvengiamų susistumdymų, įvairių apsižodžiavimų ir taip toliau. Tai vėl grįžtam į tą, kur politika, ten jau norisi kažkaip tai dominuoti lietuviams. Tai ir teko ir tuometiniam rektoriui Mykolui Romeriui pasisakyti apie tai ir pakomentuoti situaciją. Bet žinoma, tai įvairūs ekscesai, kurie įvyko universitete, jie nebuvo tokio lygio, kas vyko Lenkijos valdomame Stepono Batoro universitete. Taip, iš tikrųjų, man labai asmeniškai irgi buvo, mes čia vienai parodoj naudojom prieš keletą metų, labai iškliuvęs apžvalgoj 39-ųjų, vat išspausdintas buvo rektoriaus Stasio Šalkauskio kreipimasis, kuris eina savaip, na, nors jau aišku, antro pasaulinio karo pradžioje buvo Lietuvos visuomenėje daug simpatijų, taip pačiai Lenkijai, kaip užpultai na, tų galingesnių kaimynų ir kovojusiai, bet irgi toks ir įgėlimas truputėlį, kad štai jis įdomiai rašė, kad tai antisemitizmą propakuojantį šalis galų gale pati pasimoko ir sumoka skaudžiausią kainą, ir jis čia taip įgėlė Lenkijai tarsi, ir parašė štai apie universitetą minėtą Stepono Batoro, kad jau buvo atsiradę planais, kad žydų studentai sėdi galiniuose suoluose už visų, na toks kaip segregacija akivaizdi. Tačiau Vytauto didžiojo universitete taip niekados nebus, vat, jo nuomonė, nepaisant kai kurių karštuolių noro. Na, tai tas įrodama, aišku, kad vat, matyti ir studentijos tarpė ir gal net ir vienas kitas dėstojas, matomai, tokias idėjas gal ir linkęs būtų palaikyti, bet štai rektorius, jis jau tokių dalykų neleidžia. Aišku, Riomeris irgi tiko, bet štai matom, kiek kitai srovė ir net atstovavęs Šalkauskis, gal daugiau tai krikščioniškosios pasaulėžiūros vienas tokių didelių tokių banginių, bet jisai irgi, va ta iš tos galbūt pusės, jisai irgi iš tos idėjos jam yra svetimas. Tai kaip matom, ar ne, Vilniuje jau tos įtampos buvo ir nežinau, kiek tai yra perspausta, bet muziejuje na, mes turim prieš 100 metų projektą, kurį tikrai, manau, žiūrovai žino, nes kaip tik jis eina jau ne vienus metus ir ten teko nemažai susidurti su kada vyksta konfliktas dėl Vilniaus, pats jo įkarštis ar ne Želigovskio operacija, vėliau ten pirmi antri metai. Tai kaip tik tie klausimai yra labai aštus ir labai būdavo pabrėžiama ir net tai pačioj žydų spaudoj. Štai tas pats Urijas, kad čia Lenbogenas rašo ar ne, kad pogromai vykdami visą kitą, na, kaip Kauno Lietuva, ta, sakykime, ar ne, kaip Lenkai mėgdavo sakyti. Tai yra tarsi toks, na, bent jau mažesnė blogybė, tai tikrai. Ir tada kartais tos iliuzijos atsiranda, na, jau taip norimas, paimamas kaip už esamą, bet kuriuo atveju, nežinau, ar tai neišpūs, nes, aišku, Lietuvos valdžiai tai yra irgi naudinga, bet ten akivaizdžiai buvo, nu, tava būtent priešiškumą prie žydus. Buvo nuolat pabrėžiama, kad vyksta, kad studentai labai ten žiauriai elgiasi. Na ir matom, susisiję gražiai.
laikmečiai, 20, 39, vėl tas pasikartoja. Tai turbūt va šitoj vietoj gal ir būtų įdomu palyginti plačiau, ar ne, kaip sekės va tam studentam Vilniuje, tikrai neišvengta buvo ir skaudžių tokių incidentų. Taip, grįžtant prie Lietuvos universiteto, Vytauto didžiojo universiteto, tai taip, kaip sakiau, konfliktai buvo, skatinimai, bandymai ir tokios idėjos, kad reikėtų segreguoti žydus, taip pat buvo. Bet tai niekada netapo kažkokiu neįgavo masiškumo ir taip žydų skaičius pradėjo mažėti Lietuvos universitete, bet taip įvyko dėl privalomo lietuvių kalbos egzamino stojant į universitetą, kas daugumai žydų pakišo stipriai koją stojant. Bet nebuvo nei vieno įsakymo, kuris tiesiogiai segreguotų žydus. Tuo tarpu Stepono Batoro universitete, taip, ši situacija yra daug aštresnė. Situacija stipriai irgi audrino endekų politika žydų atžvilgių, tai yra nuleista iš viršaus. Ir taip yra ne vienas labai skaudus atvejus universitete. Ir kiek bakalauro metu irgi dariau tyrimą, tai radau informacijos apie tai, kad 37 metais buvo net Stepono Batoro universitetas uždarytas 2 savaitėms dėl žydų ir lenkų studentų konflikto. Ir taip pat, bet tai rezultatų jokių nedavė, netgi 2 savaičių universiteto uždarimas, kai galiausiai žydai paskelbė bado streiką, 24 valandų bado streiką, kuris irgi nedavė kažkokių tai apčiuopiamų rezultatų. Tai, kaip sakau, Lietuvoje nebuvo nei vieno įsakymo. Lietuvoje antisemitizmas bujojo dėl lietuvių ksenofobijos, dėl įvairių iš ankstinių nusistatymų, nepažinimo ir taip toliau. Tai buvo toks stereotipinis antisemitizmas. Kai tuo tarpu Vilniuje galima kalbėti apie nuleistą tiesiog iš viršaus. Ir jo, tai buvo nuolatinis terorizavimas, vietinių parduotuvių niokojimai ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, na, matom tokį palyginimą, kad, na, iš tikrųjų, regione Lietuvoje, na, taip, žmonės, aišku, žmonių santykiuose visko būna visą laiką ir tų stereotipų, ir baimių tokių, ir nepagristų, ne, ir kažkokių asmeninių įsižydimų, ten vieno įsižydžiau, tai ten visa tauta bloga, nu, dėja, jau būna ir šiais laikais, čia nieko nepadarysim. Tarp kitos, manai, dabar labai geras yra, labai toks, nepasakyčiau, kad geras, bet iškalbingas irgi laikotarpis, kuris parodo, kur galime susiję. Tai kas vyko tarpukario Kaune, kai galime dabar pasižiūrėti, kokie yra stereotipai, vyrauja stereotipai, kokie komentarai socialinėje erdvėje ukrainiečių pabėgėlių atžvilgiu. Tai yra tas pats pasireiškia lietuvių ksenofobija, stereotipai, stereotipinis mąstymas ir panašiai. Tai situacija iš tikrųjų, nors atrodo, kad labai stipriai mes patobulėjame kaip visuomenė, žengiame į priekį, bet vis dėlto va, tas uždarumas ir va, to atstumimas viso to, ko aš nepažįstu, vis dėlto įtakoja vis dar stipriai visuomenė. Aišku, na, iš tikrųjų, mums einant į pabaigą, ar ne, tai turime tokį, gal irgi paminėti, aišku, tas, kad vis tiek bendruomenės pabaiga pati, ar ne, be abejo, bus holokaustas ir tuo pačiu irgi labai gražu yra matyti va, to pačio Urijo Kacelenbogeno darbus, kuris na, netirpo tos tragedijos, dar kažkaip grįždamasis atgal matė kažką prasmingo registruoti, tenais ar ne, rašė enciklopediją, ar ne, kūrė. Tačiau man dar atrodo vienas va, toks įdomus dalykas, mes daug minėjom apie Lietuvos valstybės tos šiek tiek tokią teisinę apsaugą, ar ne, ir kartais irgi va, toks stereotipas yra įsigyvavęs, kurį tikrai norėtųsi paneigti, ar ne, tai čia gal jau išplaukė iš tavo tyrimų lauko, bet vis tiek lūžinis momentas dar prieš tai, juk yra sovietinė okupacija, kuris irgi yra labai svarbus, nes nu, tos visos žydų kultūrinės organizacijos juk yra naikinamos, jos
sovietams yra nepatogus dalykas, kaip ir lietuvių tautinės organizacijos, lenkų ar dar ten bet kurios tautybės, ar religinis dalykas jiems, na, ar katalikų bažnyčia, ar cerkvė, ar sinagoga, tai yra priešas, kurį reikia išrauti. Na, ir manau, tas bendruomenė irgi padarė tikrai didelį smūgį. Tai, iš tikrųjų, reikėtų grįžti dar į 1940 metus, į pirmąją sovietinę okupaciją, kuomet irgi labai dažnai pamirštamas yra faktas, kad prasidėjus tremimams, tremiami taip pat ir žydai kartu su lietuviais. Ir 15%, daugiau, man atrodo, nei 15% ištremtų žmonių sudarė būtent žydų tautybės kartu su lietuviais. Tai jau toksai irgi skaudus momentas, taip žinoma, paskui holokaustas, nacių okupacija, tai yra iš vis bendruomenės pabaiga, vis sunaikinimas. Ir taip, o jau atrodytų, jau kas gali būti jau blogiau, bet po holokausto, bet taip pat irgi ta mažutė išlikusi išgyvenusi žydų bendruomenė turi viltį kažkaip tai tvarkytis, bandyti atkurti savo gyvenimą iš naujo, bet yra antroji sovietinė okupacija ir taip pat yra sovietų valdžios sovietų valdžia stengiasi taip pat irgi segreguoti ir taip naikinti tai. Hebrajų kalba yra nepriimtina, kultūrinės įstaigos yra uždaromos ir tai yra naikinama, bandoma sunaikinti tai, kas dar išliko. Būtent ta kultūrinė autonomija, kurią mes daugiausiai ir kalbėjom, kuri visgi tarpukario Lietuvoje, Kaune konkrečiai ir te tikrai sėkmingai plėtojasi. Ar ne? Tai net vat ir vat tas ir yra, matyt, totalitarinės valstybės skirtumas, kad jau ne tik nekalba apie politinį veikimą dėl savo tautinių, sakykim, sumetimų. Tai matome ir tai jau yra tas aukštesnis etapas, bet net va tie kultūriniai, kurie tokie, jas jau yra irgi, tu turi būti bendramasi. Nu. Taip, ir labai irgi iškalbingas irgi momentas, kad po holokausto į Vilnių tie, kas išgyveno, kaip pavyzdžiui, Avromas Suckeveris, jie sugrįžta į Vilnių ir tenai bando surasti išlikusius dokumentus, išlikusių žydų kultūrinį paveldą, dokumentinį paveldą, geto teritoriją ir taip toliau. Jie bando, iš pradžių buvo leista įkurti žydų muziejų, kuris labai greitai paskui buvo likviduotas. Tai vat, iš tikrųjų, na, tai buvo antrojo sovietinio okupacija, tai jau toksai, na, jau galutinis taškas ir kai žydų bendruomenė jau sugeba savo veiklą atkurti, jau tik tai sąjūdžiui prasidėjus. Taip, nes iš tikrųjų tai irgi puikiai rodo požiūrį, na vis tiek, kad holokausto aukų kapai tampa tarybinių piliečių. Na, tai taip sakant, bet kokios kultūrinės autonomijos galimybės tai labai vat, gerai parodo. Tas, na, valdžia padaro taip, kaip jai yra geriau. Na, tai iš tikrųjų, tai dar kartą labai noriu padėkoti Julijanai Andrijauskienei už tikrai labai gražų tokį, na, mūsų nukelimą ir į tą epochą, į tarpukario epochą vėlgi, bet šį kartą iš žydų bendruomenės perspektyvos ir padedančiam geriau suprasti Kauną, matyti jo platesnį vaizdinį. Tai dar kartą dėkoju visiems žiūrovams. Ir linkiu taip pat sekti jos darbus, plačiau pasiskaityti ir apie žydų liaudės universitetą ir kitom mūsų aptartom temom. Na, o mes pasimatysime dar kitoje laidoje. Tai visiems geros dienos.